Labas vakaras, krepšinio aistruoliai, bet Betsafe Lietuvos krepšinio lyga vėl jūsų ekranuose ir šiandien čia antrasis ketvirtfinalis tarp Alytaus Dzūkijos ir Kauno Žalgirio komandų. Ketvirtfinalis, kurį pristato Sharp ir visai netrukus prasidės. Ta rungtynių pradžia yra labai svarbus dalykas Dzūkam. Jeigu pavyks tas rungtynės pradėti gerai ir tą pavyksta padaryti, Egidijus Dimša. Deonas Thompsonas, jo gėlą, labai gerai atiduoda. Nepavyksta atsidaryti Turkui savo taškų sąskaitos. Čia jo gėlą, apvogė Ulanovą ir pelno taškus. Vėl Keremas Kanteris ten bandė naudotis ūgio persvarą prieš Volkapą. Čia Mindaugas Sušinskas pasinaudoja tuo, kad griebė kamuolį po varžovų krepšių. Volkapas į kraštą, Vaitas iš toli, pataiko Aaronas Vaitas ir dabar Žalgiris turi gerą poziciją. Kavaliauskas Ulanovui, šis atakuoja iš toli ir pataiko Edgaras Ulanovas. Dimša. Jūs sąskaitoje po 7 taškus, vagia kamuolį Alytaus Dzūkija. Stepas Babrauskas tą kamuolį išmušė varžovų iš rankų. Domarkas iš toli, pataiko Dominikas Domarkas ir Alytaus Kauno Žalgiriui. Danas Kavaliauskas, Marius Grigonis vėl šiek tiek pabando paaštrinti žaidimą, o Edgaras Ulanovas toliau. Niekas nėra aišku. 35-35, toks yra rezultatas kol kas, nes abiejų komandų pozicija yra lygiai tokia pati prasidėjus antrai rungtynių daliai ir čia tą dalį pratesė. Be pražangos yra stabdomas Voltersas, bet sugeba pražangas, taigi Andrejus Urlepas dabar iš dalies rizikuoja, turėdamas 2. Po 3 pražangas jau surinkusius krepšininkus aikštėje, nepataiko. Čia Volkapas sugeba iškrapštyti kamuolį, vėliau kamuolys Aaron Vaito rankose ir viskas pakrypsta į žaliai baltų pusę. Čia Volkapas, Jankūnui šis į kraštą Uleckui ir Uleckas pataikė prieš kovotus kamuolius. Grigonis atakuoti nesiryžo, Jankūnas prieš Petrilevičių, Jankūno kablys ir Petrilevičiaus klaida. Lukas Uleckas perima kamuolį, čia pats Lukas Uleckas klysta ir matas jo gėlą. Grūda kamuolį iš viršaus. Lygiai 5 minutės lieka iki, na, turbūt reikia sakyti rungtynių pabaigos. Čia Volterso slalomas. Šių rungtynių rezultatas 81-62. Kauno Žalgiris kaip ir pirmosiose serijos rungtynėse, taip ir dabar visus reikalus sutvarko antroje rungtynių pusėje ir šią ketvirtfinalio seriją laimi sausu. Rezultatu 2-0 žalgiriečiai. Keliauja į pusfinalį, kuriame, kaip jau nekartą minėjau šios transliacijos metu, susitiks su Pasvalio pieno žvaigždžių ir Panevėžio Lietkabelio ketvirtfinalio serijos nugalėtojais. Ten antrosios serijos rungtynės vyksta šiuo metu.